Vakar sositinkluose pasklido klaidinga dezinformacija, neva aš, Rimantė Valiukaitė, gavau sidabrinę gervę. O čia yra toks apdovanojimas. Tai yra feikas, nors nuotrauka nemeluoja. Aš tikrai esu uždokumentuota su šiuo pakankamai sunkiu kasdieniniam naudojimui ir nešiojimui daiktų, bet aš jo negavau. Pamačius kavinėje, sukilo nenumaldomas noras nusifotografuoti ir trumpam pajusti visą šio paukščio galę. Ta ir padariau. Trumpam. Po to skliaustas atsidaro nusifotografavimo, skliaustas užsidaro. Gervė buvo iš manęs atimta ir grįžo pas Dagnę su visam. Aš nesu gavusi jokio metalo gervės. Gavus tik Kristoforą ir tas buvo labai jau seniai nulūžo, ką tai.